Pamokos tema – sudėtiniai bei jungtukiai sakiniai, jų skyryba. Šioje pamokoje pakartosime, ką vadiname sudėtiniais bei jungtukiais sakiniais, kokie santykiai sieja sudėtinių bei jungtukių sakinių dėmenis, bei kaip skiriame sudėtinius bei jungtukius sakinius. Kai reikia daugiau minčių perteikti vienu sakiniu ir pasakyti trumpiau, gyviau, labai praverčia sudėtiniai bei jungtukiai sakiniai. Sudėtinius bei jungtukius sakinius atpažinti nėra sunku.